Dar vieną savaitę, dar vieną gražiausių epizodų porciją. Donatą Tarolį sudomino toks mokslinis faktas, kiek aukštai yra atsidūrę nuslubos. Pirmoje pusėje tų metimų buvo daug, ojojoj, Donatas Tarolis. O kūrė neabejotinai efektingiausia šios dienos rungtynių epizodą, pasigrožėkime dar kartą. Galingas skrydis. Ketvirtoji vieta. Panašus eksperimentai ties galinė linija vyko ir Šiauliuose. Jau yra surinkęs 18 taškų. Cedrikas Bolvanas. Antrasis Šiaulių komandos dėjimas šio ketvirčiame du. Čia dar ir perimtas kamuolys. Vestermano klaida, atsiprašau, Šaro. Trečioji vieta. Savaitės siužete Arminas Urbutis mūsų filmavimo grupėje įsileis į savo namus. Brendonas Deivisas savo namuose, baudos aikštelėje. Toks draugiškas nėra. Blokas. Brendono Deiviso stogas varžovai. Antroji vieta. Prienai mače prieš rytą turėjo ambicijų, o Martynas Echodas argumentų. Gerikas neįkimas. Metimas, kuris daug ką galėjo keisti, bet kamuolį atkovojo Martynas Echodas. O, kaip apgavo Likevičių dabar Echodas. Pabandė Vytenis išmūsti kamuolį varžovui ir paleido jį dabar. Pirmoji vieta. Jensi Geitsų į vartus į baudos aikštelę nuleidžia Kenny Geinsas. O čia O čia tai bent sprogstamo jėga. Kenny Geinsas. Pažiūrėkite dar kartą. Ojojoj. Kodėl Kenny nežaidžia tinklinę? Dar kartą momentas. Kaip nunešė. If you would like to take your social media and social networking up to another level, please follow BetSafe LKL on YouTube, Twitter, and Instagram. Go follow.